Sveiki, Delfi TV žiūrovai, su jumis kaip ir kiekvieną savaitgalį sveikinasi laida Kablys LT ir aš laidos vedėja Aistė. Na ir šiandieną kalbame apie jau įsibėgėjusį lašišų gaudymo sezoną, kuris dėja kol kas labai įspūdingais laimikiais, bent jau neryje, lyg ir nedžiugina. Apie tai, kodėlgi vėluoja lašišos, kas galėjo padaryti įtaką prastiems žuvų kibimams ir kokie yra naujausi tyrimų rezultatai mums papasakos ichtiologas Kęstutis Krupskelis. Sveiki, Kęstuti. Labą dieną. Tai pradėkim nuo to, kad mano žiniomis jūs dar ir visai neseniai grįžote iš tyrimo į mūsų laidą ir gal galite papasakoti, kokie tai buvo tyrinėjimai ir kągi atradote naujo? Iš tiesų, rudens pradžia, na, visa vasara ir pats intensyviausias ichtiologam darbo metas, tai mes tyrinėjom tiek upes, tiek ežerus. Na ir šiuo metu pagrindinės tos tyrimų temos tai yra invazinių žuvų rūšių monitoringas, tai važinėjom po visą Lietuvą, na, tyriame tas pagrindinės Lietuvai reikšmingas invazinės rūšis, tai upinį grundalą, nuodėgulinį grundalą, na, žvejam turbūt geriau žinoma rotaną ir tą upinį grundalą turbūt ne visi žvejai gal gerai pažįsta, nes jis nėra dar taip plačiai išplitęs, bet irgi labai panašus į grundaliuką padarėlės gyvenantis upėse, tai iš tiesų tų darbų vien invaziniam rūšim tirti tikrai daug. Tuo pačiu šalia vyksta ichtiofaunos monitoringas, kur tiriama ežeruose gyvenančių žuvų bendryje, taip pat lašišinių žuvų monitoringas prasidėjo, visuomet jis prasidėjo vasaros pabaigoje, rudens pradžioje, tai dabar pats darbymetis tiriant lašišas. Štai turbūt lašišos ir labiausiai domina mūsų klausytojus, mūsų žiūrovus šiuo metu. Tai sakykit, ar jau buvo kažkokie tyrimai vykdomi apie lašišas jūroje, galbūt jau žinoma, kiek galėtų atplaukti jų šį sezoną į mūsų upės? Daugiau iš tiesų dirbame su tyrimais vidaus vandenyse upėse, tai jų migracijos keliuose į nerštavietes, vykdoma jauniklių apskaita, na, tai pagrindinis turbūt lašišų populiacijos tyrimų metodas vykdant jauniklių apskaitą. Na, ir iš tiesų galim pasakyti, kad Aukštaitijos upėse, na, vidurio Lietuvos upėse tų lašišinių žuvų jauniklių labai gausu ir nepaslaptis paskutiniai 5 metai labai gausus ir geras lašišinių žuvų nerštas. Prie to turbūt prisėjo tiek apsauga, tiek sąlyginai geros gamtinės sąlygos, nebuvo gilių žemų, kad jaunikliai ar ikrai šaltų, tai na, populiacija auga, galim pasidžiaugti to. Vis dėlto žvejai šiek tiek yra sunerime, kad pagavimų nedaug, ypatingai neryje pagavimų nedaug. Ir Liepos mėnesį nusirito pirma lašišinių žuvų migracijos banga ir panašu, kad naujo šviežesnio tokio užėjimo lyg ir dar nebuvo. Sakykit, ar dar jo reikia šiek tiek palaukti ir kaip manot, kokias priežastys štai lemia tai, kad na, nėra ko pasidžiaugti bent jau iš laimikių žvejų perspektyvos? Na, iš tiesų yra dar tik rudens pradžia ir tikrai rekordiškai šiltas pavasaris, šilta vasara, na, dabar jau turim atvėsimą oro, lašišos tik pradeda migruoti nerštavietės. Kaip visuomet turim birželio pabaigoje, Liepos pradžioje tą pirmą žuvų bangą keliaujančią iš jūros į nerštavietės, na, tos populiacijos dydis, kurie anksčiausiai patraukė į upes ieškoti nerštaviečius, daugiau mažiau panašus lieka kiekvienais metais. Na, o pagrindinė žuvų masė visuomet ateina rugsėjo mėnesį, tai jų tikrai galim laukti ir aš esu tikras, kad jų atplauks. Galbūt ypatingai žemas vandens lygis, na ir ta pati neris, prie kurios dabar sėdime, matom, koks žemas vanduo ir na, žuvis neturi daug galimybių migruoti ir ieškoti nerštaviečių. Jo labiau į nerštinės upės esant tokiam žemam vandens lygį, jos tikrai dar nesukalaukia vandens temperatūros atvėsimo. Vadinasi, viščiukus skaičiuosim dar šiek tiek vėliau, ar ne, nėra ko nusiminti iš anksto? Jo, iš tiesų, nusiminti tikrai nėra ko, kai kurios upėse, na, Šventojoj, toj pačioj nery, lašišų ir šlakių tikrai yra, tik tai to žuvis esant aukštai vandens temperatūrai, na, ji vis tiek aukštesnė nei 16 laipsnių kol kas vanduo, o kai kurios upėse ir siekia 18, tai žuvis tikrai mažai aktyvios ir vargu, ar jos maitinasi aktyviai. Žvejai pastebėjo tokią tendenciją, kad štai nors įprastai rudenį būna daugiau lašišų pagavimų ar nešlakių pagavimų mažiau, o po naujųjų metų situacija apsiverčia, žvejai dažniau gaudo šlakius ir iki pat balandžio vidurio ar net ilgiau, o lašišų pagauna stebėtinai mažiau. Šiemet lyg ir viskas yra taip, kad šlakių pagaunama daugiau, lašišų šiek tiek
trūksta? Ar pastebėjot kažkokį neįprastą elgesį jūs kaip iš mokslininko perspektyvos, būtent šlakių? Sunku pasakyti, ar šlakių šiemet bus daugiau, dar neturim galutinių duomenų. Na, paprastai tos populiacijos lašišų ir šlakių Lietuvoje yra apylygės panašus žuvų kiekis neršti atplaukia į mūsų upes. Galbūt tie sugavimai šlakių šiemet yra nulemti to ypatingai žemo vandens. Galim tiesiog pasamprotauti, kad na, žuvis visos dar nemigruoja į nerštavietes, tiek šlakiai, kurie paprastai nerštinės upės užeidavo gerokai anksčiau prieš lašišas, tiek ir pačios lašišos visos žuvis dar stovi pagrindinėje upėje, na, tai, ar tai būtų Neris, ar tai Nemunas, ar ta pati Šventoji. Ir tam šiltam vandenį šlakio aktyvumas yra gerokai didesnis, tai yra didesnė tikimybė ir su mėgėjiškais įrankiais pagauti būtent šlakį. Vadinasi, viską gali lemti toksai pakankamai šiltas, smagus ar ne oras kol kas? Jo, greičiausiai malonus žvejybai oras nelabai tinka lašišiniam žuvim. Kuogi dar ypatingas šitas rudeninės žuklės sezonas, būtent lašišinių žuvų elgesio atžvilgių? Ar pastebėjot kokių nors galbūt anomalijų ar kažkokių keistenybių, ar galbūt iš jų elgesio dabar galima prognozuoti, koks bus visas sezonas? Na, kaip minėjau, tas ypatingai žemas vandens lygis, jis tikrai turi įtakos tam, kad žuvis dar neieško nerštaviečių ir tas neršinės upes ar mažesnius upelius kol kas nesuka. Pavieniai šlakiai galbūt jau užeina, bet lašišų tikrai dar neišvysime mažose upėse. Tai ar tai yra išimtis, sunku pasakyti, nes tiek praėjusi, tiek prieš porą metų situacija buvo labai panaši. Žemas vandens lygis, aukšta temperatūra, na ir galbūt tai taip vadinama klimato kaita iš tiesų veikia ir lašišinės žuvis jos šiek tiek vėliau pradeda neršti. Grįžtant prie šlakių, žuklėje dažnai pasitaiko nelegalaus dydžio šlakiukai 45-55 centimetrų ir sprendžiant iš jų spalvos jie yra atplaukę iš jūros. Tai kokio dydžio būdami neršia šlakiai ir ar galima teikti, kad pagauta legalaus dydžio žuvis 65 cm šlakis jau yra atplaukęs neršti nebe pirmą kartą? Sunku pasakyti. Iš tiesų, na, tiek lašiša, tiek šlakis mūsų upėse paprastai praleidžia dvejus metus, kol na, virtė smoltų ir tuolių išmigruoja jūrą, kur labai sparčiai auga. Na ir tas spartus augimas ir brendimas jūroje paprastai trunka dvejus, trejus metus. Žinoma, tą 100 gramų žuvelę pasiekusi jūrą per metus tikrai neužauga ar per dviejus iki tų 65 cm, reikia jai šiek tiek daugiau laiko, tad tos nedidelės žvejų pagaunamos, na, kaip jūs minėjot, 40 maždaug cm žuvis, gali būti šlakiai, kurie jau po metų jūroje nusprendė grįžti į savo gimtą upę neršti ir na, tai būtų visiškai normali turbūt praktika, tai nebūtų kažkokia anomalija. O jau tas žvejam mėgėjam leisnas imti dydį 65 cm, tai tipinga žuvis, kurį jau jūroje praleido 2 ar 3 metus. Prieš laidą šiek tiek pakalbėjome apie pirmąją modernę monitoringo stotį Šventosios upėje pastatytą prie Kavarsko, kurioje stebint ekraną galima matyti praeinančias į nerštavietės žuvis. Tai sakykit, kokie yra jau rezultatai pasiekti, ar jau buvo užfiksuota pakilusių iki ten lašišinių žuvų? Na, iš tiesų toks metodas apskaitos pirmą kartą Lietuvoje taikomas. Galbūt norėjosi šiuo metodu jau daryti apskaitą ir gerokai anksčiau, nebuvo tam galimybių. Tai turbūt verta pasidžiaugti, kad aplinkos ministerija rado lėšų ir ši programa tikrai buvo įvykdyta. Pirma tokio, turbūt reiktų sakyti, novatoriška žuvų apskaitos stotis yra įrengta ant Šventosios upės Kavarske esančio žuvitakio. Na ir sezono pradžia, tai žuvis dar tik pradeda migruoti per patį žuvitakį aukštyn Šventąją. Kol kas fiksuotos vos kelios lašišos, bet na, pats metodas akivaizdu, kad veikia ir tikrai turbūt galėsim matyti labai gerus apskaitos rezultatus Šventosios upėje. Kadangi tai pirmas toksai įrengimas ar ne, pirmas toks būdas skaičiuoti žuvis Lietuvoje, man labai įdomu sužinoti, kaip visa tai veikia ir tarkim, ar ta apskaitos sistema geba, tarkim, atskirti lašišinę žuvį nuo nelašišinės žuvies arba kažkokių kitų objektų, kurie praplaukia upe. Jo,
Tai yra River Watcher sistema, Islandų įmonė, galbūt dabar pakeitusi lokaciją, kas yra tikrai jos savininkai, na, bet tai ilgalaikis produktas Islandų ir tikrai naudojamas daugiau nei 300 upių, tikrai patikimas. Pati sistema veikia labai paprastai, visa žuvis yra nukreipiama į pakankamai siaurą angą, per kurią plaukia aukštynų pena, tai žuvitakis tikrai nėra labai didelio pločio ir visos žuvis nukreipiamos į, grubiai tariant, tokį televizoriaus dydžio langą, per kurį jos laisvai migruoja upe aukštyn. Ir plaukdamos per tą langą, žuvis yra dirbtinio intelekto, turbūt pagalba galima sakyti, atpažįstamos, atskiriamos nuo krūvos lapų plaukiančio, medžio pagalio, na, ar vandens gyvūnų, tų pačių ūdrų ar audinių. Ir tuo metu, kuomet dirbtinis intelektas atpažįsta, kad upe migruoja žuvis, jis automatiškai padaro nuotrauką ir trumpą filmuką nufilmuoja to žuvies plaukimą. Tai realiai tokiu būdu, net jeigu dirbtinis intelektas apsiriktų ir nufotografuotų lapus ar panašios formos pagalį į žuvį, tai peržiūrėję fotografuotą, filmuotą medžiagą tikrai galėtume pamatyti tą klaidą. Pati sistema, kuri atpažįsta, vadinama vadį, teko su ja šiek tiek padirbėti Danijoje, Lietuvoje tikrai pirmą kartą taikoma, na, ir pats metodas tikrai, kaip minėjau, taikomas daugelyje šalių ir jo patikimumas tikrai yra didelis. Norėčiau tikėti, kad tokių apskaitos sistemų bus įrengta Lietuvoje daugiau, na, bent jau mažose upėse. Ar teko domėtis galbūt ir kitomis žuvų skaičiavimo sistemomis ir pagal patikimumą taip vertinant, ar tai yra tikrai patikima sistema, ar yra išrasta ir metodų, kurie dar tiksliau galėtų atpažinti, suskaičiuoti? Na, turbūt pats tiksliausias metodas būtų gaudyti absoliučiai visas migruojančias žuvis ir jas skaičiuoti, matuoti ir panašiai. Bet tokiu atveju mes iš tiesų padarytume labai didelį poveikį žuvų populiacijai, sutrikdytume pačią migraciją, galbūt netgi dalis žuvų būtų sužeistos. Na, streso jom tikrai sukeltume. Šis metodas turbūt efektyvus tuo, kad nekelia jokio streso žuvį, jį tiesiog kaip plaukia upė aukštyn, tai plaukia. Na, turbūt bėda vienintelė, kad jai pakankamai per siaurą angą reikia praplaukti, na, bet tai yra metro skersmens plyšys, per kurį tikrai lengvai žuvis pramigruoja, nejausdama jokio poveikio. Ir mes tikrai galime visas jas 100% suskaičiuoti ir pamatyti. Tai manau, kad sistema tikrai efektyvi. Man kilo toksai klausimas, štai monitoringo stotis Šventosios upėje, jinai įrengta aukštutinėje upės dalyje. Ir kodėl pasirinkta būtent tokia lokacija, nes turbūt aukštupį būtent pasiekia neypatingai, na, tiesiog ne visos lašišinės žuvys, kurios galėtų ten atplaukti, kelią joms pastoja daug metų stovinti užtvanką. Tai kodėlgi nebuvo pasirinktas žemupys ar vidurinė upės dalis? Na, matot, pats metodas reikalauja to, kad žuvis migruotų pakankamai siaura vieta, ar tai būtų žuvitakis, ar susiaurintas upės vieta kanalas. Ir šiuo atveju Šventoji, na, turbūt tai nėra visai aukštupys, tai yra vidurupis upės. Tikrai yra tinkama vieta ties Kavarsku, nes turim ir žuvitakį, ir pakankamai didelę lašišinių žuvų populiaciją, tiek lašišas, tiek šlakius ten migruojančius. Taip pat turim ir kitų migruojančių rūšių. Tad, ko gero, tai geriausiai pasirinkta vieta iš tų, kur galėjome instaliuoti šį novatorišką metodą. Tai manyčiau, kad vieta nėra blogai pasirinkta, galbūt norėtųsi turėti tokias stotis Jiesarties ar Vilnelės upėje, toj pačioj jūroj prie Baltijos jūros. Tai tų vietų tikrai dar yra keletas, kur tokio tipo apskaitos sistemos galėtų būti įrengtos. Na, bet Šventoji, manau, kad parodė savo rezultatus šiemet ir ta vieta, kur instaliuotas šis metodas, tikrai pasidžiaugsime. Ar ši monitoringo stotis pritaikyta būtent tik lašišinėms žuvims skaičiuoti, ar jos pagalba bus skaičiuojamas, analizuojami ir kiti duomenys kitų žuvų rūšių? Kokie duomenys bus analizuojami, kol kas sunku pasakyti. Šiuo metu įrengta technologija leidžia fiksuoti absoliučiai visas žuvis migruojančias pro tą vietą, tai jau dabar turime fiksuotų ir ešerių, ir kuojų, ir keletą tų pačių jau lašišų, kurių jau sulaukėme kylančių upę aukštyn.
Vis dėlto, nors metodas inovatyvus ir nereikia kiekvienos žuvies štai išėmus iš upės suskaičiuoti ir pamatuoti, bet darbo panašu, kad yra nemažai, ypatingai, kad sistema jautri, jinai atskiria, kur yra kokia žuvis. Gal teko domėtis, kiek kainuoja būtent tokios stoties pastatymas ir jos išlaikymas? Jo, iš tiesų tas metodas santykinai nėra pigus, bet tuo pačiu ir jis nėra iš tų brangiausių. Sudėtingiausia turbūt jo dalis yra pačios technologijos ir kamerų povandeninių instaliavimas. Ir čia turbūt Lietuvai labai sėkmingai nuskilo, kad turėjom patyrusių narų komandą iš Digonio, kurie turėjo praktikos ir iš tiesų susipažinę su pačiu metodu, tiek Islandijoje buvę, kur šis metodas yra išrastas, tiek stažavosi kitose šalyse, na, iš tiesų jų patirtis leido pritaikyti metodą maksimaliai efektyviai Lietuvoje. Ir čia turbūt didelė padėka jiem, kad jie ėmėsi tokio projekto. Na, o pati kaina, šio žuvų skaitytuvo kaina siekia apie maždaug 60 tūkstančių eurų, o instaliaciniai ir priežiūros darbai turbūt sudaro apie 10-15% šio projekto. Tai iš tiesų, lyginant su kitais apskaitos metodais, tai toks per vidurį pagal kainą metodas turėtų būti. Vadinasi, realu, kad ateityje turėsime panašius apskaitos prietaisus ir kitose upėse. Aš nuoširdžiai tikiuosi, kad bent jau pagrindinėse lašišinėse nerštavietėse, tokiose kaip Siesartis ar Vilnelė, tokios apskaitos sistemos bus įrengtos. Minėjot, kad šita technologija nėra nauja, kitos šalys jau sėkmingai įdiegė ir naudoja. Gal teko domėtis, kokią naudą būtent atnešė tokių stočių įrengimas ir kokie buvo pasiekti jų apčiuopiami rezultatai kitur? Turbūt didžiausias pliusas tai, kad turėsim absoliučią populiacijos apskaitas. Dabar vykdomi metodai tiek naudojama šiuo metu monitoringo lašišinių žuvų metu metodas, tie kiti telemetrijos metodai, na, jie leisdo numatyti ir apskaičiuoti santykinį žuvų gausumą, tiek neršti migruojančių, tiek jauniklių išplaukiančių, o čia turėsim, na, absoliučią apskaitą, matysime tikslų, kiek žuvų, kiek pakilo apie aukštyn, kiek jauniklių išplaukė, na, iš tos mokslinės pusės tai tikrai nepakeičiami duomenys, netgi kelių upių tie duomenys, jie leis ir realiai apskaičiuoti paklaidas kitose upėse, kokias darom, vertinami kitas rūšis, ar tas pačias šlakius, ar lašišas. Na ir mano galva tai tikrai novatoriškas ir labai naudingas metodas. Štai jau užsiminiau, kad yra šioks toks susijaudinimas, kad šalia ten stovi sena užtvanka, būtent prie tos tyrimų stoties naujai atsidariusios, bet šiais metais buvo ir džiugių žinių, kad nugriauta pirmoji užtvanka pastatyta ant Bražuolės upelio ir tikėtina, kad tokių atvejų bus ir daugiau, bent jau mes visi labai tikimės. Sakykit, kiek laiko reikia, kad lašišos ir šlakiai iš naujo atrastų nerštavietės aukščių būsių užtvankų, kur anksčiau jos tiesiog nepasiekdavo ir kiek migruojančio žuvies galėtų pagausėti apskritai nugriovus daugiau užtvankų? Na, turbūt visų pirma reiktų pasidžiaugti, kad ta užtvanka pirma nugriuvo. Buvo nugriauta ir iš tiesų buvo labai daug darbo įdėta. 2 metai pasirengimui, tikrai minimalaus dydžio užtvankos pašalinimui Bražuolės upelyje. Natūralu, kad tokios užtvankos pašalinimas kažkaip reikšmingai įtakoti bendros Lietuvos lašišų populiacijos vargu ar gali, bet tai yra labai simbolinis ir labai stiprus žingsnis žengtas, kad tos užtvankos pradėto šalinti Lietuvoje. Na, aplinkinė šalis užtvanką šalina daug metų. Lietuvoje visai neseniai turėjome atvejį, kuris sunkiai suvokiamas, kai užtvanka buvo atstatyta Vilnelėje, Belmonte. Na, visos šalis šalina užtvankas, mes jas statom. Na, tikrai buvo sunku suprasti tai. Bet čia galiu pasidžiaugti, kad 2 metai visuomenininkų darbo ir iš tiesų nebuvo įdėta valstybės lėšo, būtent visuomeniškai surinktos lėšos rėmėjų, netgi ne Lietuvos rėmėjai buvo pagrindiniai, kurie, na, savo pinigus įdėjo tam, kad patvanka būtų pašalinta. Realiai perdodam žingsnį aplinkos ministerijai, na, visai vyriausybei, kad štai precedentas yra, tai reikia dirbti toliau, na, suformuota teisinė praktika. Tiesiog judam toliau, o
kiek tas gali paveikti bendrai migruojančių žuvų ir lašišų populiaciją, tai žinoma, kad kolosaliai. Vien Kauno Heso pastatymas lėmė tai, kad kone pusė migruojančių žuvų Lietuvoje turėjo ieškotis kitų upių ir populiacija sumažėjo per pus. Tai aš nesiūlau iš karto griauti ar šalinti Kauno Heso, bet ir mažųjų patvankų šalinimas atveria migracijos kelius, pakeičia upės hidrologiją, gerina vandens kokybę. Kiekviena nugriauta užtvanka iš tiesų yra labai didelis ekologinis žingsnis į priekį. Galbūt teko domėtis, štai nugriovus užtvanką, kaip staigiai pasikeičia žuvų elgesys. Ar žuvims reikia daug laiko tai adaptacijai suvokti, kad štai užtvankos tenai nebėra? Iš tiesų, natūrali upės vaga, upėje, nedidelėje upėje, tokioje kaip Bražuolė, atsistato maždaug per 2 metus, pasikeičia buveinės, dumblo sluoksnis po truputį yra išplaunamas, jį pakeičia reofilinės, kieto grunto buveinės, pasikeičia ir pačio žuvų bendrijos. Tai realiai vos keli metai lemia tai, kad iš karosinio tvenkinio galim vėl turėti lašišinę upę. Tai bendryja ir pati upės hidrologija keičiasi iš tiesų labai greit. Tik tai suteikime gamtai galimybę atsistatyti ir jį tai padarys maksimaliai greitai iš tiesų. Kaip manot, koks būtų tas kritinis momentas, kiek reikėtų tų užtvankų nugriauti, kad pamatytume tą teigiamą pokytį? Nes kaip ir kalbėjom, jau vienos užtvankos nugriavimas greičiausiai situacijos labai nepakeis, tik tai duos pradžią, sakykime, gražiai tradicijai, labai reikia tikėtis, bet jeigu skaičiuojant realiai ir suprantant, kad Hesas turbūt negrius, kiek reikėtų tokių užtvankų dar nugriauti? Sunku pasakyti tikslų skaičių, turbūt didžiausią dėmesį turėtume skirti į tuos pagrindinius migracijos kanalus, kuriai žuvis plaukia į mūsų nerštinės upes. Na ir juos atvėrę tikrai turėtume didelį efektą. Kiek yra tų užtvankų, sunku pasakyti, vien 200 turim be savininkių, kurios realiai daro tik žalą gamtai, o jokios naudos neneša. Turim apie 40 užtvankų ant lašišinių upių, kur esanti hidroelektrinė, atsiprašau, bet gamina elektros tiek, kiek dizelinio golfo variklis ir už tai turim sugadintą upę. Tai 40 užtvankų vien ant lašišinių upių pašalintos turėtų reikšmingą indėlį Lietuvos lašišų populiaciją. Mes atvertume didelės buveinės nerštavietėm, jauniklių augimui, populiacijai turbūt 20 užtvankų išgriovimas reikštų beveik tiek pat procentalę dalį populiacijos padidėjimą. Laidos pradžioje kalbėjom, kad ką tik grįžote iš invazinių žuvų tyrinėjimų ir teko girdėti, kad sparčiai plintantis kaspinis grundalas pasiekė net upelius ir lašišų šlakių, gal net ir upėtakių nerštavėtės. Kaip manot, ar gali šita invazinė žuvis daryti kažkokią reikšmingą įtaką šių žuvų populiacijoms? Ar ši žuvis tiesiogiai paveiks lašišas ir šlakius iš tiesų abejočiau, nes tai pakankamai nedidelė žuvelė. Ir vargu, ar netgi suaugęs tas grundalas, būdamas 10 cm, galėtų lašišų jaunikliais maitintis. Turbūt neturi tokių galimybių. Tačiau ši rūšis tikrai gyvena buveinėse, kurios būdingos mūsų tipiniam reofiliniam žuvim, tam pačiam gružliui, kūjagalviui ar šlyžiui. Ir kaip matom iš praktinės dalies tyrant Nemuno žemupį, ten ši rūšis invazinė jau pradeda išstumti mūsų vietinės rūšis. Šiemet, vykdant tą invazinių žuvų projektą, jau matome, kad šių žuvelių yra šaltavandenėse upėse. Anksčiau jų nebuvom fiksavę Žeimenoje, šiuo metu rūšis jau nukeliavusi aukščiau netgi Pabradės. Tai akivaizdu, kad jį plinta. Toj pačioj jūros upėje, Nemuno baseine, jį kyla stipriai aukščiau patvankų. Natūralu, nebe žvejų pagalbos, jei pačiai perlipti užtvanką yra neįmanoma, yra perkeliama. Dubysoj, vos ne iki Kražantės jau randame šią rūšį ir manau, ilgalaikis rūšies išplitimas ir kuomet ši rūšis pradės dominuoti vietoj vietinių rūšių, tikrai bus neigiamas poveikis. Galbūt netiesiogiai lašišai ar šlakiui, bet jų mitybiniam objektam, tom mažom žuvelėm, kuriomis minta lašišinė žuvis, tikrai galim stebėti tokį poveikį.
Mūsų laida jau eina į pabaigą, bet dar norėčiau paklausti vieno turbūt visiems mūsų žiūrovams kirbančio labai klausimo. Jau pakalbėjom, kad dar lašišų sezono paties piko reikėtų palaukti ir būti šiek tiek kantresniems, bet galbūt jūs galėtumėt nuspėti jau iš dabartinio žuvų elgesio, kadagi pajudės didžioji žuvų masė ir kur jį labiausiai tikėtina koncentruosis iki spalio 15 dienos. Nu, nepriversit gerų vietų išduoti tikrai žvejam. Norėčiau tikėti, kad nedidelis vandens atšalimas vos keliais laipsniais jau suaktyvinčia žuvis. Trūksta vandens upėse, tad labiau nei grybautai žvejai turėtų laukti lietaus. Gausus lietus ir vandens pakilimas tikrai lems masinį žuvų migraciją aukštyn upę ir vos keliais laipsniais atšalęs vanduo lems aktyvumą maitinantis. Tad kol kas aktyviai ir daug tų žuvų yra Nemune ir Neryje, bet į smulkesnės upes jos kol kas labai sunkiai migruoja. Tad kol kas reikia laukti geresnio sezono, turbūt porą savaičių teks palūkėti rimtesnių laimikių. Ačiū Kęstuti Jums už pokalbį, manau žvejai visas užuominas suprato, kur reikėtų dabar laukti to lietaus ir būriuotis. Ačiū Jums už pokalbį, o su Jumis, mėly žiūrovai, susitiksime kitą savaitę.